Pentagonas pranešė, kad buvo sėkmingai išbandyta hipergarsinė ginkluotė, kurios greitis yra daugiau negu 5 machai. Tai yra pirmasis toks sėkmingas bandymas nuo 13 metų. Kalbama apie raketą sukurtą bendromis kompanijų Lockheed Martin ir Northrop Grumman pastangomis. Raketa yra leidžiama iš lėktuvo, panašiai kaip rusiška Kinžal. Kaip žinia, Rusijos pasiekimai, dalis kurių yra tik gera reklama, hipergarsinės ginkluotės kūrimo srityje, ypač raketos Cirkon bandymai, paskatino JAV itin paspartinti savo hipergarsinių ginklų vystymą. Šiuo metu apart sklendžiančio varianto taip pat yra vystomos ir antžeminės sistemos.